kad senjoras kaip ir mes. Jei pensija jums laimės neatneš, tai aplankykite baltus namus ir gaukite ten angelo. Suprasi, baimės neteksi, jei tik patikėsi, kalnus įveiksi, mes pakilsim aukštai, ten kur neša vilčių sparnai, su vėju leisime virš debesų, pasitink savų svajų. Jei savim tu tiki, pasieksi tikslą ir tada laisvi. Mes pakilsim aukštai, mes pakilsim aukštai, mes pakilsim aukštai. Neteks gyventi šiaip šiame varge. Kubilius vakar sakė žiniuose, jau greit pasieks valstybės parama, į kosmosą skraidins mus raketa. Jei tu suprasi, baimės neteksi, jei tik patikėsi, gal mus įveiksi. Mes pakilsim aukštai, ten kur neša vilčių sparnai, su vėju lėksime virš debesų, pasitink savų svajų. Jei savim tu tiki, pasieksim tikslą ir tada laisvi. Mes pakilsim aukštai, mes pakilsim aukštai, mes pakilsim aukštai. Jei savim tiki, jei savim tiki, tiki. Pasieksim tikslą ir tada laisvi. Mes pakilsim aukštai, pakilsim aukštai, mes aukštai, jei patikėsi, mes aukštai, mes aukštai, mes aukštai. Tokia muzika galėtų skambėti, žinot, kaip paskambinat į sodrą ir pada sako, mes to jūs sujungsim, pasiklausykit muzikos. Tai
pensininkams šitas. Ačiū labai, ačiū labai. Šitas galėtų skambėti ir būtų, kaip sakyti, ir himnas ir panašiai. Viena tokia istorija. Noriu papasakot apie meilę. Apie meilę. Jie susitiko bare. Pasėdėjo, pašoko, išgėrė, dar pašoko, dar išgėrė, dar pašoko, dar išgėrė, parūkė, išgėrė, pašoko. Neparūkė, išgėrė. Neišgėrė, pašoko. Ir nutarė, kad reikėtų kažkaip susipažinti šarčiau. Tada jį nuvažiavo pas jį į namus, pasėdėjo, parūkė, išgėrė. Dar parūkė, dar išgėrė, pašoko. Ir nutarė, kad reikėtų savo gyvenimus susėsti dar kažkaip tarčiau. Kai jinai nusirengė, jis pažiūrėjo ją ir pasakė, žinai, man tavo akis nepatinka. Moteriškę ir iš karto keistą jausmą pajutau. Pradžiai pagalvojau, kad insultas, bet po vyno taurės viską supratau. Vėl atėjo meilė pirmutinė, reiškias smegenys nustoja dirbt visai. Dirba tik širdis ir piniginė, kyla noras apsiženyt laikinai. Opa! Dovanų odekolono ir plasmasinių gėlių. Moteris patinka geras sonas, jos tada negėlį bučinių. Gyvenimas kaip karuselė ir vėl pirmą kartą aš myliu. Džentelmenas ir puikioji ledi, kaip tu vandėlį tarp gėlių. Šiai parodysiu balkoną, būto, kuriam aš gyvenu. Švelniai už alkūnių susikybę, eisime asfalto takeliu. Domino, valgysime teftelius tomate, paskanausim keksą ir citrą. Masinių gėlių. Moteris patinka geras sonas, jos tada negaili bučinių. Gyvenimas kaip karuselė ir vėl pirmą kartą aš myliu. Džentelmenas ir puikioji ledi, kaip tu valandėlį tarp gėlių. Sutinki netyčia moteriškę ir tą keistą jausmą pajunti. Pradžiai pagalvoji, kad insultas, bet išgėręs vyno viską supranti. Ir vėl atėjo meilė pirmutinė, šitą jausmą tu žinai seniai. Bet taigi reikia saugot piniginę, reikia apsipursti kvepalais, reikia pažiūrėti ar švarus batai ir nedelsiant apsiženyt laikinai. Yeah!
vėl pirmą kartą aš myliu. Džentelmenas ir puikioji ledi, kaip tu valandėlį tarp dviejų. Duosiu dovanų odekolono ir plastmasinių gėlių. Moteris patinka geras sonas, jos tada nebeili bučinių. Gyvenimas kaip karuselė ir vėl pirmą kartą aš myliu. Džentelmenas ir puikioji ledi, kaip tu valandėlį tarp dviejų. Kauno burgundiškasis choras. Labai žaviai, labai. O kažkaip atgyjo liaudis. Atgyjo, pradėjo ploti, jau malonu, jau gyvi. Matosi, kad sklaido jumoras ir meilė, be abejo. Ne, žinok, matyt, prisiminė savo pirmąją meilę. Nes vis tiek pirmoji meilė, kai prisiminė, vis tiek kažkokia tokia gera emocija turi. Pavyzdžiui, aš kaip prisiminu savo pirmąją meilę, man plaukai šiaušėsi. Aš matau ir dabar taip šeši taip jau susišiaušę. Ne, ta prasme, aš ne tai visai kategoriškai, ta prasme, aš kaip prisimenu savo pirmą meilę, man tik šiaušėsi ten, kur prisimenu. Ha, nu, daug kas yra ką prisimint, matau. Iš tikrųjų, ne, pas mane irgi buvo pirmas pasimatymas, pirmoji meilė. Nejaugi. Per kitko, tai buvo pirmą kartą gyvenime, kada už mane mokėjo moteris. Ir paskutinį. Aš suvalgiau ir savo, ir jos. Man tiesiog mama sakydavo, Vitutį niekada nepalikinėk lėkštėj, nes tai yra nepagarba. Ne kultūra. Sau. Taip. Visiškai. Taip. Ir mes pasėdėjom, pavalgėm, nu ir be abejo, tada pirmą kartą gyvenime aš paragavau dievų gėrimo. Tai atsiprašau, jinai buvo tokia baisi, kad reikėjo dievų gėrimo paimti? Ne, nu ta prasme, aš realiai paragavau pirmą kartą dievų gėrimo, kuris vadinasi ambrozija. Ten yra ingredientai svaiginantis, tokį, Skystis skaidrus ar? Jis buvo uzbonėlį. Uzbonėlė. Nes aš galvoju, nu, už jos pinigus tai galima ne tik prigerti ir ambrozijos. Ir užsigerti dar galima ambroziją. Tarp kitko, ambrozija yra tokia humoro grupė, šiandien turėjo atvykti, pas mus netvyko, nežinau kodėl, gal vėliau dar atvyks, gali būti vėluoja, nes čia aplinkui sklando policija, visur stabdo. Bet dar nuo šitų pensininkų choro yra atsilikusios dvi moterėlės, kurios atsisakė dainuot, bet nori kažką tai tokio pasakyti. Aš nežinau, gal leisim? Neblogos. O, neblogos. Tai leidžiam tada? Leidžiam. Oi, kukulė. Labą vakarą. Dobrį večerą. Guten tag. Va tiek daugiau ir nemoku. Taigi, gerbėmėjai, atvažiavau vieną, mano draugė Genutė negalėjo atvažiuoti. Išvažiavo pas vaikus Klaipėdon. Gava, atvažiavo, Genutė, labas vakar. Tu kaip vakar išvažiavai? Greit sugrįžau. A ko? Daugiau nebevažiuosiu. Nu? A ką tai važiuoti? Vis tiek niekas durų netidaro. Supratau. Aš tai Genė pas savo vaikus senai nebevažiuoju. Aš tavo vietą ir nevažiuočiau. Įsivaizduokit, jas dukra sugrįžo iš Anglijos. Parsivežė 2000 skalas ir vaikų negriokų juodų. Genė, turėk sarmatas, aš tau 100 kartų aiškinau, kad gimė baltas vaikas. Jo. Tik tai dukrytė neturėjo peniuko ir paprašė, kad kaiminka negrė pamaitintų. Po 2 savaičių vaikas pajėdyja. Ką tik nedarėm ir feirių plovėm. Zoja, aš užauginau 5 vaikus. Pieną irgi neturėjau. Girdžiau karvės. Bet ragai kažkaip nei vienam neišdyka. Gražu. Aš tavo Antanų pijokų prie pradėtuvės mačiau. Taip. Antanas mane užsikadavo ir kodų pametė. Jo. Paieškokit. Eik tu, kur tu atrasi. Ak pradžių jis atsimena, 3-4, paskiau pa 100, pa 100, pa 100. Gražuolis.
Genia. No. A ko jam sprandas užsuktas, klausyk? Aiktų, už vakar išvažiavo lūdė nalaus, žinai, su dviračiu. Buvo tokia plikšala, žinai, kaip paslaidė pakalnan, kaip sumėtė dviračiokų iš pakalinį ratų, kaip dėjas aukštelnikas 17 kuliaverščių padarė. Tai kas suskaičiavo? Pats suskaičiavo. Sakė, visas gyvenimas prieš akis prasisukė, va tie. Va įdomu, jam prasisukė, kad man 20 litų skalingas. Į kitas vietas nedasukė. Taip ir galvoju. Dažno griūdamas dviračio lenciūgų praryja. Nu kaip tu užkliūva už dančią, paskui gurktai per nulindą. Rimtai. Kaip nevirškina gelažės, 3 dienas ten mizimą sėdėja. Žinok, paskiau kažkaip tas lenciūgas gal link inkstų nuvėjo, pradėjo lėščią. Na. Sako, labai nugarą skauda. Aš neturėjau kam paralyvas, tai ant nugaras užpylau 1/2 butelio degtinės. Ir visų nugarų va taip ištryniau. Žiūrėk, tu kalbi, bet nepasakai, dėl ko sprandas užsuktas. Norėjo nusilaižyti. Akrobatas! Šimtų procentų. Ne akrobatas, svarščiukas. Vyrina? Visų gyvenimų. Pas Kaminskienį vyrina, paskui pas man parvyrina. Genia, no. Pas man buvo užvyrinys. Kai vyrinau vienu. Maladėts. No, žiūrėk, priminį Kaminskienį ir aš pasakysiu. No. Su velykam knygų padovanoja. Kokiu? Valgau ir leknėju. A tu nesijuok, už vakar vakarienį visų knygų sukirtau. Tik rytį užlipau ant svarstyklių 3 kilogramais daugiau. Zoika, tų knygų reikia skaityti, a ne vaigyti. Genia, aš dar patušinau. Viršelis kietas buvo. Aik to savo. Žiūrėk, Zoja, aš visų gyvenimų tavis ir norėjau paklausti. Klaus. A tu jaunystėj graži buvai, ką? Na tai... Ar visų gyvenimų baisi kaip dabar? Genia, dar porą žodžių ir najama šiza uči. Nu gerai, uči, je. Žinai, ir aš pasakysiu. Ko? Buvo 63 metais atvažiavęs Kijevo cirkas Vilniun. Nuvažiavam su Geniu, baigęs pasirodymas, sustabdė apsauginis, Geniu pagalvoja, kad žirafais cirka bėga. Mielos moteris, na ko jūs pykstatės? Oi, Paulius. Stalionis. Eik tu saulėj, koks koščiumas. Zoja, aš su tokiu koščiumu savo Antanu pakavojau. Sakau, kažkur matytas. Na, aš su tamsta irgi turbūt ilgai neišgyvenčiau. Mielos moterys, nesipykime. Geriau susikurkime visi šiandien mažytę šventę. Ar jūs žinote, nuo ko dažniausiai prasideda šventės? Žinoma. Žinom, Pauliau, ko dažniausiai ir baigiasi. Na, ant jūsų labai ryškiai matosi, turiu pasakyti. Vaikiau, pavažinėsi su mum 1/2 metų ir ant tavis matysis. Man tai atrodo, kad šventės dažniausiai prasideda nuo plojimų, todėl dabar aš jūsų sekančios dainos metu noriu paprašyti per dainos įžangą, pasistengkime paploti taip garsiai, kad mūsų plojimai nustelbtų skambančią muziką. Pasirepetuokime visi ritmiškai ir garsiai. 3, 4. Puiku. Dabar skambės daina visoms čia susirinkusioms moterims. Ir bom. Na ir jums truputėlį. Oh, yeah. Jeigu tavęs nebūtų. Dabar ploja visos gražios moterys. Aš sakiau gražios. O dabar visos protingos. Dabar visi. Noriu būti žiedeliu tau ant rankos, tavo šūkom plaukos, tavo ryto kava, kad išdžiūtų tavo ašarų bangos. Aš norėčiau pavirsti begalybei tavęs, bent jau šypsena.
noriu būti priežastim tavo sapno, tavo lūpų dažais, tavo kiemo žolę. Kas minutę tau karoliais ant kaklo, pasiversti geičiu, kad galėčiau dažniau apkabint tave. Jeigu tavęs nebūtų, numirčiau nemylėjas, ir laimės parašiutų mane išskleistų vėjas. Jeigu tavęs nebūtų, dangui nerasčiau vietos, be kvapo tavo rūtų ir be širdies žvaigždėtos. Noriu būti tavo vakaro filmas, tavo žodžių garsais, tavo knygos raide. Nes kadaise bučinys mūsų pirmas taip užbūrė mane, kad dienom ir naktim gyvenu sapne. Visi! Jeigu tavęs nebūtų, numirčiau nemylėjas, ir laimės parašiutų mane išskleistų vėjas. Jeigu tavęs nebūtų, dangui nerasčiau vietos, be kvapo tavo rūtų ir be širdies žvaigždėtos. Dabar jūs! Vieni, jeigu numirčiau nemyl, ir laimės parašiutų mane išskleistų kas? Negėjas, o vėjas, sakiau, jeigu. Jeigu tavęs nebūtų, numirčiau nemylėjas, ir laimės parašiutų mane išskleistų vėjas. Jeigu tavęs nebūtų, dangui nerasčiau vietos, be kvapo tavo rūtų ir be širdies žvaigždėtos. Ačiū brangiosios, mielosios, protingosios, gražiosios ir dar pasirodo dainingosios. Ačiū, kad jūs esate šiame pasaulyje. O dabar noriu paprašyti audringų plojimų, todėl kad į sceną ateina vieni svečiai iš užsienio. Suchumi batumi kensmarauli, homar džoba. Atrodo, kad sako labas vakaras. Labą vakarą. Ne, sakau, gal kam pigaus vyną reiktų. O, vyno turi? Turiu. Akropolį išpardavimas. Gerbiamas vedėjus, sakykit, koks jūsų vardas? Paulius. O, a pavardė? Stalionės. Paulydžė, Stalionydžė. Ir ateina pasitikit, gerbiamiai, plojimais mano broli Cocom. Vakarą, mėlas į brangus Kaunas. Labą vakarą. Pasakysiu, kokį šindai sapnų sapnavau. Aš su baltu skrybeliu, su baltu koščiumu, su baltais batais i su baltu mercedesu. Klausykit, Kauni, pasavanorių prospektu, pirmin atgal, pirmin atgal, į dodu, į dodu. Čo? Nu? A tu nemeloji? Nu, ką man goga melot? Aš irgi baltų sapnų sapnavau. O. Sapnoju, kad sėdžiu baltam dvary, no. Prie baltą stalą 10 baltų merginų, aš vienas su baltais trusikais. Ei, Guga, a kur aš buvau? A tu, Coco, po centrinį savanorių gatvį, pirmin atgal. Ei. Negalėjau sustabdyti. Klausi, Guga, va, mano brolis Guga labai pratingas žmogus, anas vos universitetą nepabaigė, jo? Pala, kaip suprasti, vos nepabaigė? Neįstoja.
Co? Nu. Gal pasakyti, kaip tu medžioji? Nu, a kaip tu medžioji? Jeigu tu kogą nueini į mišką, įsutinki didelis meškas, ku tu darai? Co? Įsitraukiu kinžalų ir šašlikas yra. A jeigu tu kinžalą neturi? Įlipu didžiausiam medin ir stoviu žiūriu. I goga, ten miški nėra nei viena medžia. Co? Nu? Aš dabar nebe suprantu, tu už mani ar už meškų sergi? Goga, aš sergu žiūrovas, nes jiem dabar yra dovanas. Aš labai atsiprašau, apie ką čia šita daina? Čia ne daina, čia aš balsų derinu dabar. A daina lietuviška. Ant melsvo ežero bangų laivelį supo zbirklų. Co? O, nu? Gal šitos dainos nebe dainok? A kodėl? Man jūras lyga prasideda. Gogi, vakar reikėjo mažiau plaukėt, būtų neprasidėjus. Iš naujo. Ant melsvo ežero bangų laivelį supo zbirklų. Kur tu eini? Einu irklius atnešu. Nu, aš nesuprantu, vidėjas, paskolink mikrofonas. Mielas į brangus Kaunas, žinokit, nikadu gyvenimi. Tikras gruzinas, neatvažios į tokį miestų be dovanų. Mes irgi turim dovanas. Į šitas dovanas mes norėsim įteikti nuostabiai, gražiai, nepakartojamai merginai. Taigi, dovanas. Oi, kaip sunirima visą pirmą eilę, kad jau žinotumėt. Oi, kaip sunirima. Klausykit. Mėla gražuolė, mėla gražuolė. Atsistokit, atsistokit. Paploja, mėlėjai. Kaunas dar turi manikėlių, klausykit. Mėla gražuolė, pabučiokit senas gruzinas, prašau. Nu, palauk, nei žandelį, vaikeli, normaliai. Va taip. Ir į kitą kartą. Nu, į kaip priimta Gruzijoje trečią kartą. Va taip. Prašau, gėlis, prašau, gėlis. Tau ploja visas Kaunas. Tavi mata visa Lietuva. Atsisės, gražuolė. Širdis, širdis krauju pasrūva, matant tokias merginas. A dabar neatsipalaidojam, gražuolė, neatsipalaidojam. Kai aš parodysiu, šitas gėlis atneši ir įteiksi man. Supratai, oi mano brolis Goga pavydės, oi pavydės. Bet čia dar ne viskas, mes turim dovaną į koncertą vidėjui. Prašom plojimai dovanas į scenų. Va taip. Koncertą vidėjui Paulidzai Stalenidzai. Mes dovanojam Gruzijos kalnų ploščių. I taip pat dovanojam jodų gruziniškų plaukų. Palauk, klausyk vidėjas, kaip ti sakė. Paulidzai Stalenidzai. Nu, man kažkaip dabar labiau įrytis cicinas panašus. Bet nieko tokia. A gražuolė, aš nesupratau, ko laukiam, ko da neinam. Mėla, ne, gražuolė, nu va, plojimais ateina nepakartojima gražuolė su tokia pokšte gėlis. Nu ir, ni man vaikeli, ne aš Stalenidzai. Ni Stalenidzai, dokit, aišku. Nu, taip sakant, gėlės įteikimas, į jūs atsistokit truputėlį šalia, pastavėkit vienu minutį, nes mes dabar Stalenidzai norim įteikti pagrindinį šio vakaro dovanų. Prašau, muzika, dovanas įteikimą ceremonialas. Taigi, mėlėji, prieš jūs Paulidzė Stalenidzė į nuostabus žiūrovas norinti sukurti šeimą. Mėla Stalenidzė, ar jūs sutinkat, kad jūsų žmona būtų ši nuostabi žiūrovas? Aha. Aišku, mėla žiūrovė, jūs matau išypsenas nieka prieš, kad jūsų vyras būtų Paulidzė Stalenidzė.
Taip, tai prašau pasveikinti vienas kitų šeimą su kūrimą progo. A visus čia esančius maloniai kviečiame po koncertą važiuoti į legendą. Tinai pabaliavosim normaliai, visų sąskaitų apmoka policija Stalenidzė. A dabar mano brolis Goga padarys pirmų bendrą gyvenimą nuotraukų. Nebėkit gražuolį, stokit prie savo išrinktąją. Taigi jaunykis, būkit geras, sėskitės ant taburetės. Arčiau truputėlį, labai gerai. A jūs gražuolė pagal gruzinų liaudės papročius, prašykit savo vyrą atleidimą ir klupkit ant, sėskit ant kelio. Sėskit, sėskit, nebijokit. O ant kairę kelią prisėda. 16 asilių turės. A dabar gerbėmėjai, kad nuotrauka būtų linksmesnė truputėlį, paplokit. Aš nufotografuosiu. Ačiū. Gerbėmėjai, nejudėkit. Aš einu nuotraukas ryškinti. Palauk, kam man daryt? Ir tu jai kai ką ryškink. Nesupratau. Tokios gražios vestuvės, tiek daug svečių, o tokia tyla. O, kitas reikalas. Mane čia tai iš tikrųjų tik padainuoti paprašė, bet... Na, bent jau norėčiau sužinoti savo žmonos vardą. Justė. Justė. Justė, jūs pilnametė? Taip. Nors tiek gerai. Justė, ar jūs turite kokių nors svajonių? Daug. Nors vieną galite pasakyti? Šeštas be. Nesakykite savo svajonių, kitaip jos niekada neišsipildys. Aš jums, Justė, noriu padovanoti...
iki susitikimo koncertų salėse.